klysti yra žmogiška, na? Aš būna įrašau video ir ištrinu. Užeina kažkokias nepasitenkinimas tuo, ką padarau, tuo, ką pasakau. Paskui bandau išjausti, kodėl aš nepaleidžiu kai kurių video. Ir suprantu, kad tai yra nenoras, o baimė klysti. Man atrodo, kiekvienas susidurim su šia baime. Man baimė klysti yra tame, kad galbūt kažką netai pasakysiu, neteisingai perteiksiu informaciją, o gal neteisingai būsiu suprasta. Kuriant kažkokį turinį, yra ta baimė. Ir tai, jog dedi, tai tam tikro pobūdžio drąsa, realiai tai gyvenime mažai ką reiškia. Ta prasme, kad tai nereiškia, jog aš kažkuo ypatingesnis žmogus, todėl kad vis tiek turi ir toliau daug baimių, bet imi ir darai. Tiesiog įrašinėjai, sakai, ką galvoji ir viešini ir tiek. Tik toks skirtumas, kad viešini, bet daug visų tų dalykų, baimių ir panašiai visgi yra, arba kažkurį laiką nebūna, paskui vėl išlenda. Pakankamai sudėtinga prognozuoti tokį dalyką. Ir žinau, yra kartais žmonių sutinku, kurie mano video yra matę. Būna susidarė įspūdį, kad darai video, kažkaip galvojau, kad be galo aktyvi, labai daug draugų turi ir panašiai. Ir tada galvoju, kad ne. Turiu porą draugių. Ir tai esu žmogus, kuris retai bendrauju. Man labiau poreikis yra būti savyje, rasti laiko pabūti su savimi, nuo buities vaikų ir taip toliau. Tai tas internetinis pasaulis daug ką iškreipia ir sukuria tam tikrų iliuzijų žmonėm. Padeda sudaryti tam tikrą įspūdį, kuris nebūtinai yra teisingas. Galiu pasakyti, kaip išlaisvina, kai pasakai, kad kažko nenori daryti. Vyras ruošiasi kažkur važiuoti ar eiti ir tu tokia pajanti viduje, kad nenoriu čia likti dabar su vaikais, toks negerumas. Tai imk ir pasakyk, žinai, bet ko aš noriu. Noriu kartu, važiuojam kartu, davai, važiuojam, gerai. Tai toks palengvėjimas, išlaisvėjimas. Tai daryti tai, ką norisi. Eisi savo daryti tai, ką norisi, nepaisant to, kad aplinkybės sako kažką kito. Jie nebūtinai yra prieš tave nusistatę, ar nebūtinai tai reiškia, kad tu privalai pagal tas aplinkybės ar rėmus ir elgtis. Nes taip įprasta. Ne. Tai leisti savo daryti tai, ką nori daryti, yra raktas į laimę, o kai esi laimingas, skleidi teigiamas energijas, džiaugsmą, gali juo dalintis. Tai ar nenauda visiems? Kartais mes galvom, kad savo norais ar nenorėjimais kažko daryti mes galim kitiem sukelti nepatogumų, juos apkrauti. Bet tiesa yra ta, kad tai yra tik mūsų mintys, mes tik galvojam, kad taip yra. Bet ar pasiklausim pas juos? Ką jie galvoja iš tiesų apie tai? Tas išlaisvėjimas ir išsilaisvinimas labai daug duoda. Ir tokie suvokimai ateina tik tai per kančias. Turi kančią, kaip dabar savaitę daugiau, kaip minėjau, su sergančiais vaikais būnant, visiškai įsisėdi tame ir nieko savo atrodo neleidi ir tiesiog šakės, patampi, nesijauti, kad gyveni. O kai pagaliau pradedi suvokti, kad reikia priversti save, jeigu noriu kažko, pasakyti, kad to noriu ir daryti veiksmą tą linkme. Ir tada atsiveria vartai. Kūnas atsipalaiduoja, kažkokios energijos išsilaisvina ir tada jautiesi, kad gyveni, pajunti džiaugsmą, tiesiog skleidiesi. Linkiu visiems skleistis